pusantros valandas pervažiavimą ir pakankamai didelį eismą, tai turėjom tik keletą minučių prieš startą, mes šokam į mašiną ir pasimatysim finišą. Reikėjo nuolatos važiuoti dulkėse ir vienu momentu važiuojant paskui automobilį, kurį planavau lenkti, bėgau karvę į kelią. Buvo labai didelis greitis ir kad nenumušti gyvūno ir kad iš tiesų nepridaryti didelės žalos ir automobiliui, teko nuskristi nuo kelio, kur žalos gavome truputį dar daugiau. Karas prasidėjo sunkiai, bet dar ilgas kelias prieš akis, svarbiausia, kad mes finišė ir važiuojame vivaką, žiūrėsime, ką galim padaryti ir keliam tuvinti.